Karas tarp Jungtinės karalystės ir Rusijos jau prasidėjo. Ne, aš neperdedu, tai nėra prognozė. Tai, ką patys Didžiosios Britanijos žvalgybos vadovai viešai pripažįsta jau mėnesius. MI5 vadovas tarnybos, kuri vykdo kontržvalgybą Jungtinėje karalystėje, aiškiai pasakė, kad Rusija yra pasiryžusi sukelti chaosą ir destrukciją Didžiosios Britanijos gatvėse. Tuometinis MI6 vadovas Richardas Mooras, Britų CŽV atitikmuo, atsakingas už šnipinėjimą užsienyje, buvo dar tiesmukiškesnis. Jo žodžiais tariant, Rusijos žvalgyba išprotėjo. O Didžiosios Britanijos ginkluotųjų pajėgų vadas interviu metu prisipažino, kad dabartinė situacija yra pavojingesnė nei bet kada anksčiau per visą jo karjerą. Tik ši karas nėra tas karas, kurį jūs įsivaizduojate. Ji neturi tiek daug. Kertant sienas. Ji nepasirodo vakaro žiniose. Tai vyksta tiesiai po mūsų nosimi, tyliai. Ir būtent dėl to tai veikia. Būtent todėl 2026 m. balandį Jungtinė karalystė padarė tai, ko niekas nemanė vėl pamatysiantis. Po daugiau nei 2 dešimtmečių, kai dokumentas gulėjo stalčiuje, Londonas ištraukė slapčiausią Didžiosios Britanijos vyriausybės dokumentą. Planą, kuris per visą šaltąjį karą turėjo tikslias instrukcijas, kaip per kelias savaitės paversti visą šalį karo mašina. Jo pavadinimas – Vyriausybės karo knyga. Ir faktas, kad jis grįžta būtent dabar, šiuo metu, yra oficialus pripažinimas, kurį Londonas bandė bet kokią kainą nuslėpti. Taikos era baigėsi. Kad suprastumėte, kas vyksta, turite suprasti vieną sąvoką, kuri viską pakeitė. Karas pilkojoje zonoje. Tai techninis pavadinimas konflikto tipui, kuris neateina pro paradinės duris. Vietoj tankų ir raketų jis naudoja pramoninį sabotažą. Vietoj karo paskelbimo jis naudoja dronus, pažeidžiančius oro erdvę. Vietoj bombardavimo jis naudoja kibernetinės atakas prieš ligonines, gamyklas, kurios dega vidury nakties, ir nepaaiškinamus incidentus elektros tinkluose. Tikslas – padaryti žalos niekada neperžengiant ribos, kuri pateisintų tikrą karinį atsaką. Ir tai veikia. Veikia taip gerai, kad Rusija pavertė tai savo pagrindiniu ginklu prieš Europą. O skaičiai yra bauginantys. Remiantis rizikos konsultacijų bendrovės Dragonfly surinktais duomenimis, vien tik 2025 metais įtariami Rusijos vykdyti hibridiniai išpuoliai Europos teritorijoje. Jau spalį viršijo viską, kas įvyko per visus 2024 metus. 2025 metų rugsėjį įvyko iki šiol blogiausias incidentas. Rusijos dronų spiečiai perskrido virš Lenkijos. Tuo pačiu laikotarpiu Rusijos kariniai lėktuvai pažeidė Estijos, Rumunijos, Danijos ir Norvegijos oro erdvę. Tai buvo momentas, kai NATO ir Rusija priartėjo prie tiesioginio susidūrimo labiausiai nuo šaltojo karo laikų. Tačiau, kadangi ne vienas iš šių incidentų atskiras nebuvo pakankamai rimtas, kad pateisintų karinį atsaką, Europa apsiribojo tik protestais. Dabar, jei tai yra taisyklė visoje Europoje, kasgi vyksta šalyje, kuri nuo 2022 metų viešai labiausiai priešinosi Putinui? Šio naujo konflikto labiausiai kino verta istorija prasideda ketvirtadienį, 2026 metų balandžio 9 dieną. Didžiosios Britanijos gynybos sekretorius Jonas Hillis surengė skubę spaudos konferenciją Downingo gatvėje, kuri yra Didžiosios Britanijos vyriausybės būstinė. Jis įeina vilkėdamas tamsiu kostiumu, santūria kaklaraiščiu ir pradeda kalbėti santūriu balsu, kaip žmogus, kuris žino, kad tuoj praneš stulbinančią naujieną. Aš atskleidžiu neseniai Rusijos vykdytos karinės operacijos detalės. Ir darydamas tai. Aš tai darau tam, kad atskleisčiau nuolatinę Rusijos veiklą, kuri kelia mums grėsmę Jungtinėje karalystėje, ir pabrėžčiau mūsų nuolatinį pasirengimą reaguoti.
Hilis pasakoja, kad daugiau nei mėnesį 3 Rusijos povandeniniai laivai tyliai veikė šaltuose Šiaurės Atlanto vandenyse į šiaurę nuo Jungtinės karalystės. Vienas iš jų buvo Akula, branduolinis puolamasis povandeninis laivas, vienas didžiausių, kokius turi Rusija. Tačiau pasak Britų žvalgybos, Akula buvo tik masalas. Tikrasis operacijos tikslas buvo tie kiti 2. Tie kiti 2 buvo povandeniniai laivai iš Rusijos padalinio vadinamo GUDI, pagrindinės giliavandenių tyrimų direkcijos. Tačiau pavadinimas tik priedanga. Iš tikrųjų, šie povandeniniai laivai turi vienintelę funkciją, kurią paprastais žodžiais įvardijo Hilis. Taikos metu kartografuoti povandeninę infrastruktūrą, o konflikto metu ją sabotuoti. Ir žinai, ką jie kartografavo? Kabelius. Povandeninius kabelius. Tie šviesolaidiniai kabeliai, kurie eina vandenyno dugnu, jungia Jungtinę karalystę su likusiu pasauliu ir per juos, patikėkite, eina 99% visos tarptautinės komunikacijos pasaulyje. Jūsų pokalbiai WhatsApp'e, jūsų banko operacijos, jūsų vaizdo skambučiai, visas interneto turinys, viskas. Jei šie kabeliai būtų nukirpti, Jungtinė karalystė ne tik prarastų prieigą prie interneto, ji prarastų prieigą prie pasaulinės finansų sistemos, karinės komunikacijos, pačios modernios ekonomikos veikimo. Britų operacija stebėti rusus buvo milžiniška. Tai buvo 450 patrulinių lėktuvų skrydžio valandų, 1000 jūrmilių, kurias įveikė Britų fregata ir Norvegų sąjungininkai bei 500 Britų karių. Dalyvavo dieną ir naktį, savaitės sąlygomis, kurias pats Hilis apibūdino kaip itin sudėtingas ir klastingas. Ir kai rusai pagaliau atsitraukė, ministras pasirūpino viešai perduoti žinutę tiesiai, be užuolankų. Žiūrėdamas į kameras, jis pasakė: Prezidentui Vladimirui Putinui sakau, mes jūs matome jūsų veiklą prie mūsų kabelių ir naftotiekių, ir bet kokie bandymai juos sugadinti nebus toleruojami ir turės rimtų pasekmių. Tai toks sakinys, kuris prieš 5 metus skambėtų kaip filmo scenarijus. Šiandien tai yra oficialus Didžiosios Britanijos vyriausybės pareiškimas, tačiau Gujuzi povandeniniai laivai yra tik vienas iš šio karo ginklų. Kitas ginklas yra visiška jų priešingybė. Jis nekainuoja milijardų, nereikalauja karinio paruošimo, nereikia slaptos technologijos. Ir būtent dėl to jis galbūt yra dar pavojingesnis. 2025 metų spalį Britų teisėjas nuteisė vaikiną vardu Dylanas Earlas, kuriam buvo 21, 17 metų kalėjimo. Earlas nebuvo šnipas, neturėjo karinio pasirengimo, nebuvo rusas. Jis buvo tik mažas narkotikų prekeivis iš centrinės Anglijos, kuris buvo nepatenkintas savo gyvenimu. Jis ieškojo, kaip pats sakė psichiatrui, naujos pradžios. Jis rado tą naują pradžią per anoniminį Telegram kanalą, vadinamą PrivatBot. Šį kanalą valdė operatyvininkai susiję su Wagner grupuote, garsia Rusijos samdinių milicija, kuri kvietė europiečius prisijungti prie pasipriešinimo prieš Ukrainos sąjungininkus. Sutartis buvo paprasta. Užduotis apmokama kriptovaliuta. Be veido, be vardo, be parašo. Earlas sučiko. Jis gavo 5000 eurų kriptovaliuta. O 2024 metų kovo mėnesį jis ir bendrininkas padegė sandėlį Rytų Londone. Sandėlis priklausė ukrainiečių porai, kuris siuntė Starlink terminalus kariams Ukrainoje. Nuostoliai viršijo 1 milijoną svarų. Ir štai svarbus momentas, kuris viską keičia. Earlas nebuvo vienintelis atvejis. Jis buvo modelio dalis. Modelio, kurį vakarų žvalgyba vadina sabotažo Uberiu. Užuot metus mokė profesionalius agentus, Rusija dabar tiesiog perduoda nešvarų darbą kitiems. Ji verbuoja pigius nusikaltėlius per Telegram, moka kriptovaliutą ir daugiau niekada nepasirodo. Jei tas žmogus yra sučiuptas, Rusija viską neigia. Jei pavyksta, niekas negali įrodyti, kas davė įsakymą.
Pasak Britų strateginių studijų instituto, daugiau nei 50 diversijų Europoje nuo 2022 iki 2025 metų vidurio vyksta pagal tą patį modelį. Tai buvo gaisrai prekybos centruose Varšuvoje, gaisrai autobusuose Prahoje, išpoliai prieš logistikos centrus visame žemyne. Viskas buvo organizuota per žinutes Telegram platformoje, vykdyta vietinių nusikaltėlių apmokėta skaitmeninė valiuta. Bet čia prasideda tikrai bauginanti šios istorijos dalis. Nes šis nematomas karas neapsiriboja tik nežinomais sandėliais rytų Londone. Jis pasiekė net Didžiosios Britanijos vyriausybės viršūnės. Remiantis nesenu Royal United Services Institute, labiausiai gerbiamo Jungtinės karalystės gynybos tyrimų centro pranešimu, su nekilnojamoju turtu susijusiu su pačiu ministru pirmininku Keiru Starmeriu buvo susiję įtartini gaisrai, įtariama turintys ryšių su Rusija. Rusijos diplomatai buvo užfiksuoti bandantys patekti į riboto patekimo Didžiosios Britanijos parlamento zonas. O su Rusija susiję Telegram kanalai buvo pagauti kurstantis londoniečius vykdyti smurtinius išpolius prieš mečetes. Pasak Didžiosios Britanijos žvalgybos, tai buvo bandymas iš vidaus sugriauti šalies socialinę struktūrą. Ir kai Jungtinė karalystė bandė reaguoti, bandė parodyti jėgą, parodyti, kad daugiau to nebetoleruos pasyviai, rezultatas buvo pažeminantis. 2026 m. kovo 26 d. ministras pirmininkas Keiras Starmeris paskelbė iškilmingą pranešimą. Jis pareiškė, kad nuo tos dienos Britanijos karališkajam laivynui leidžiama įsilaipinti į vadinamojo šešėlinio laivyno Rusijos tanklaivius ir juos perimti. Tai daugiau nei 1000 senų, be aiškios vėliavos plaukiojančių laivų tinklas, kurį Rusija naudoja naftai parduoti, apeidama vakarų sankcijas. Tai buvo agresyvus žingsnis. Tai buvo atsakas. Tai buvo žinutė. Ir žinai, kas nutiko po to? Nieko. Tiesioginė prasme nieko. Per kelias savaitės keli Rusijos naftos tanklaiviai ramiai kirto Lamanšo sąsiaurį. Vienas iš jų buvo lydimas Rusijos karinio jūrų laivyno fregatos, ginkluotos priešlaivinėmis raketomis. O ar žinote, ką Britanijos karinis jūrų laivynas sugebėjo pasiųsti palydėti? Paprastą pagalbinį tanklaivį, be ginkluotės, be puolamosios galios. Laikraščio Daily Telegraph reporteris, kuris nušvietė šį įvykį, turėjo išsinuomoti 12 metrų žvejybinį laivą, kad galėtų filmuoti, nes nebuvo nė vieno britų karinio laivo. Didžiosios Britanijos generalinis prokuroras Lordas Hermeris perspėjo, kad operacija gali pažeisti tarptautinę jūrų teisę. Kitaip tariant, Jungtinė karalystė viešai suteikė leidimą, tačiau viduje viską sustabdė. Nė vienas Rusijos laivas nebuvo sulaikytas. Joks krovinys nebuvo konfiskuotas. Nieku. Bet blogiausia buvo ne pati nepavykusi operacija. Blogiausia buvo reakcija. Pasaulis pradėjo juoktis. Donaldas Trumpas interviu metu pavadino Britų laivyną žaislais. JAV gynybos sekretorius Pitas Heksetas atvirai išjuokė didžiąją ir galingąją karališkąją laivyną. O Londone Britų generolai tyliai pradėjo pripažinti tai, ką daugelį metų bandė slėpti. Jungtinės karalystės kariuomenė šiandien yra mažiausia per pastaruosius 200 metų. O Didžiosios Britanijos karinis jūrų laivynas, kuris 300 mečius valdė pasaulio vandenynus, šiandien nesugeba net uždaryti savo sąsiaurio. Ir čia slypi problema. Nes Jungtinė karalystė pastaruosius 30 metų mažino gynybos išlaidas. Pardavinėjo karinę įrangą kaip metalo laužą, uždarė bazes, atleido karius. Britų elitas beveik religiniu įsitikinimu tikėjo, kad taika yra galutinė žmonijos būsena. Tai buvo apskaičiavimas. Ir kaip jau turbūt pastebėjote, tai buvo klaidingas apskaičiavimas. Ir čia mes prieiname prie tos karo knygos, kurią minėjome pradžioje. Nes būtent šiame kontekste, kai povandeniniai laivai šnipinėjo kabelius, nusikaltėliai buvo verbuojami per Telegram, ministras pirmininkas turėjo degančius namus, o karinis jūrų laivynas buvo pažemintas, kad Didžiosios Britanijos ginkluotųjų pajėgų vadas, oro maršalas Richardas Knightonas, pagaliau paskelbė pranešimą.
Gynybos konferencijoje Londone 2026 m. balandį jis patvirtino – karo knyga sugrįžta. Šis dokumentas buvo sukurtas per Pirmąjį pasaulinį karą ir nuolat atnaujinamas iki Sovietų Sąjungos žlugimo. Jis turi 16 skyrių ir su obsesiniu tikslumu aprašo, kaip paversti visą Jungtinę karalystę – miestus, gamyklas, ligonines, ryšių sistemas – viską iš taikios civilinės visuomenės į visuomenę esančią visiško karo būsenoje per nedaugiau kaip 28 dienas. Tačiau seloji šaltojo karo versija buvo parašyta galvojant tik apie dvi grėsmes – sovietų invaziją ir branduolinį karą. O naujoji versija, kuri rašoma būtent šiuo metu, turi susidurti su priešu, kuris puola būdais, apie kuriuos niekas neįsivaizdavo 1989 metais. Po vandeniu einantys kabeliai yra kertami, į elektros tinklus įsilaužiama, narkomanai verbuojami per Telegram, dronai pažeidžia Europos oro erdvę, o dezinformacija plinta socialiniuose tinkluose kaip ugnis. Naitonas apibendrino šį lūžį viena fraze, kuri dar ilgai bus antraštėse. Britų strategija nebėra gynyba, dabar tai atsparumas. O pasak jo, atsparumas reikalauja įtraukti visą visuomenę, ne tik kariuomenę. Popieriuje tai gražu, bet yra problema, nes įtraukti visą visuomenę reikalauja išteklių. O Jungtinė karalystė po 30 metų gynybos mažinimo dabar yra labai prastoje padėtyje, kad galėtų pradėti. Skaičiai yra žiaurūs. Kad įsivaizduotumėte, Didžiosios Britanijos kariuomenė šiandien turi 70 000 nuolatinių karių. Tai mažiausias skaičius per daugiau nei 200 metų. Kaip jau matėme, Didžiosios Britanijos karinis jūrų laivynas vos sugeba patruliuoti savo vandenyse. O gynybos biudžetas, kuris didinamas etapais, iki 2035 metų pasieks 3,5% BVP. Didžiausias padidėjimas nuo šaltojo karo laikų. Tačiau realiai lėšos pradės pasiekti biudžetą tik nuo 2027 metų. Ir čia prieiname prie klausimo, kuris kelia šiurpą Britų generolams. Prie klausimo, kurio Londone niekas nebegali ignoruoti. Ar spėsime laiku? Ar užteks laiko atkurti kariuomenę, kuri buvo sunaikinta per 30 mečius priešui nusprendus pulti iš tikrųjų? Jungtinė karalystė vėluoja. Ir, pasak pačio ginkluotųjų pajėgų vado, Europai dabar skaudės. Galbūt tikrasis pokytis slypi ne povandeniniuose laivuose, ne įstatymuose, o žmonių galvose. Visą savo gyvenimą augome tikėdami, kad taika buvo natūrali dalykų tvarka, o karas, jis buvo išimtis. Dabar jau nebe. 2026 m. sausį atomo mokslininkų biuletenio mokslininkai nustatė pasaulio pabaigos laikrodį likus 85 sekundėms iki vidurnakčio. Tai arčiausias pabaigos taškas per visą šio laikrodžio istoriją. Arčiau nei per Kubos raketų krizę. Arčiau nei kada nors anksčiau. Ir tai, ką Jungtinė karalystė daro dabar, nėra izoliuota susirūpinusios Europos salos reakcija. Tai yra visos civilizacijos ženklas, kad patogi taikos era baigėsi. Kas bus toliau, niekas nežino. Bet Jungtinė karalystė pagaliau pabudo. Dabar noriu sužinoti, ką tu manai. Ar tikite, kad šis nematomas karas per artimiausius metus taps atvirų karu tarp Jungtinės karalystės ir Rusijos? Ar visa tai ir toliau vyks pilkojoje zonoje, kaip matome dabar? Pakomentuokite žemiau, ką manote. Jei jums patiko šis vaizdo įrašas ir norite toliau suprasti, kas iš tikrųjų vyksta pasaulio užkulisiuose, paspauskite patinka, užsiprenumeruokite kanalą ir pasidalinkite. Iki kito karto.